dabar Anušauskas yra keliamas ant šakių kažkokiais tai būdais. Jūs matėte tuos populiariausių reitingus? Mačiau. Ką jūs galvojate apie juos? Įtakingiausių. Bet jis tai yra ir populiariausių yra taip, politikų, taip pat patenka į penketukus ar net trejetukus kartais. Tai iš ties matyt, na, karas padeda ministrui, bet bendrai aš jo lyderystės, mes su juo dirbame ir praėjusioje kadencijoje, ne, ir iš esmės dirbam dabar jau 6 metai, aš tos lyderystės nematau, aš na, negaliu paaiškinti, kodėl žmonės, ne, galbūt karas yra atsakymas, bandymas, ne, ieškoti atramos ministrė to savo nerimo ar kažkokių dalykų. Čia, matyt, jau turėtų vertinti politologai, bet aš lyderystę Seime, tikrai dirbant praėjusiai, tarkim, kadencijoje, tikrai nemačiau. Priešingai yra tokie tie momentai dėl tų visų pirkimų ir keistų pirkimų. Jūs jį pagavote, pavyzdžiui, ir jo pavaduotoje, irgi tokios keistos, prieštaringos reputacijos, Vilius Semešką. Jūs pagavote labai keistoj operacijai su tuo Tapino Bairaktaru, kada buvo sudaryta dėl vienetinio tokio atvejo, dėl konkretaus va tokio lyg tai pasipjarinimo atvejo, kada buvo perkama renkamos lėšos ir perkama, bet realiai taip ir nenupirkta, buvo sudaryta sutartis su sankcionuota įmonė. Turkijos agentūra. Išties ten labai yra keista situacija. Kaip jūs, ar jums pavyko išsiaiškinti, kokia čia, koks tikslas, kokios veikiančios jėgos šitoj va, operacijai? Kas sunku yra išsiaiškinti kariuomenės rytyje, dar tikrai jokių medžiagų ir jokių į savo užklausęs informacijos negavau, nes nėra ir suėję terminai. Per kiek privalu atsakyti, matyt, bus atsakyta paskutinėmis dienomis to termino, arba jį praleidus. Tai tikrai niekas neskuba, bet pats pirkimas yra, švelniai tariant, labai nardovanojimas, ar kaip pavadintumėm, keistas, nes ministras aiškina, kad yra sudaryta bendradarbiavimo sutartis, nebūtinai susijusi su Bairaktaru, bet perklausus, ar ta sutartis bendradarbiavimo buvo sąlyga tam Bairaktarui gauti, jis iš esmės patvirtina, kad tai buvo sąlyga. Tai matyt, na, pats savo prieštarauja ir paskutiniu metu krašto apsaugos ministerija tikrai, na, vienas po kito panirsta visi tokius įdomesnius sandorius, nes nepamirškime, kad paskui tiek Tapinas, tiek sveikatos apsaugos, tai yra krašto apsaugos ministerija, įsigijo dar ir kovinius dronus. Ir įsigijo kovinius dronus iš įmonės, kuri priklauso asmeniui jau nuteistam už poveikį politikams. Prieš droninę tą, ne dronus, taip, o prieš droninę tą prieš droninę įrangą. Uh-huh. Tai šiuo atveju vėlgi, na, yra nevertinama asmens reputacija, kur žmogus pirmos instancijos teismo yra jau nusteistas, tiesa, tas nuosprendis yra neįsigaliojęs, nes jisai buvo apskūstas, tad reiktų irgi matyti teisybės dėliai pasakyti, bet bent jau pirmos instancijos teismas tikrai rado, na, motyvų, kodėl tą žmogų iš esmės apkaltinti korupcinę veiklą. Tai, na, labai keista, kada žmonės, kurie kaip Andrius Tapinas, tarkime, ypač deklaruoja labai aukštus standartus, ir kotletukams tie standartai buvo labai aukšti. Dabar turime žmogų, kuris yra iš esmės teistas korupcija, ne, ir yra įmonės akcininkas. Įmonė, jisai jokių priekaištų reputacinių, na, neturi. Tai vėlgi, na, toks labai retorinis klausimas, kodėl? Nes, tarkime, ministras, būdamas mūsų frakcijoje, jisai nekartą pabrėžė, kad perkant dronus, antidroninę įrangą, na, jisai būtų linkęs taikyti prioritetus lietuvių gamintojui, ne? Mhm. Tai kaip ir toks iš ankstinis pasakymas, kad mes konkurencijos sąlygas kažkaip ribosim, kad atitiktų tam tikri žmonės. Mhm. Dėl ko aš paskui ir kreipiausi, girdėdama jau apie konkretų pirkimą šitą, kur įmonės savininkas yra susijęs su korupcinėmis veikomis,
Tai kreipiausi į viešųjų pirkimų tarnybą, prašydama įvertinti, ar tikrai nebuvo konkrečiam pirkėjui priderintos tam tikros sąlygos, nes iš visko, ką ir ministras praeitie yra kalbėjęs, ir kaip atrodo tas viešasis pirkimas, panašu, kad matyt buvo norima tuos 4 ar kiek milijonų eurų perduoti konkretiems asmenėms. O čia tas korupcinė veikla kartais nesu kariniais pirkimais susijusi? Ten, aš kiek atsimenu, buvo korupcinė veikla su tvarkos ir teisingumo, berods taip vadinasi, Pakso partija ir situacija Pirk dramblį, kuri buvo. A, čia šita istorija. Neišsipinanti istorija. Ir jisai tinka, vat, tokios istorijos žmogus tinka ir Tapinui. Na, panašu, kad tinka ir Tapinui, ir tinka konservatoriams ir Anušauskui. O kokia čia savybė tokia universali tinka ir vieniems na, ir kitiems. Na, kažkokia mistinė, kuri pritraukia politikus.